Sveiki visi, čia aš Gyvenminas ir pagaliau mes grįžtame į ARK Survival Evolved. Aš sukūriau naują seivą. Na, splemba, per tuos updates man viskas tam susibūgna. Ir va, aš pasikėliu lygį per tą lygį. Ką šiandien iš per tą laiką, kai nežaidžiau. Na, iš tikrųjų man dar ilgiau reikėjo kelti, nes anas eivas išsikėlė, o anams eivam antruotė buvo 20-am ar kentam ten lygi. Tai, žodžiu, čia jau išsikėlėm, aš prisimokiau įvairiausių dalykų. Ilgai plušėjau ir panašiai. Bet pagaliau aš viską čia, nu, maždaug pabaigiau. Čia dar bus galim dar daug ko išmokti ir dabar jau bus galim daug ko paveikti. Ne taip kaip anakart, blemba. Kapoti medį išėlės ir lauk, kol pakels lygį, kad galėčiau kapoti, ten gaminti ir viską kitą. Žodžiu, daug update išėję, štai vieną, čia naujas dinozauras. Ir atsirado dar va tokie ženkliukai virš jų, na, nelabai žinau, ką tai reiškia dar. Taip, reiks pasižiūrėti. Žodžiu, nemoku pradžios dabar padaryt po tiek laiko. Žodžiu, ką man čia. Taip, aš čia armorą išsimokiau. O, aš galiu prisitant šarvai. O, blemba. Duš, blemba, šalmas padarom. Vis dar tos nesąmonės nepasau, blemba. Vis dar nepasibėjai. Reikas. Ok, čia dar kepūrė medžiotojų gavau. Gerai, sudėdam šitos pasakčiamais. Tamba tam tos raidės tokias sunku skaityti, bet nežinau ar rimtam. Bet nelabai man gerai. Ok, šarvas turiu. Ir man gal reikėtų kokį gyvūną prisimti, blemba neturiu. Blemba, man dabar taip keista, nors tokia pradžia, tokia staigi, blemba po tiek laiko ir neįsivažiavęs dar. Taip, biškių narkotikų reikia man. O blemba, kai aš šiandien? Ne, atrodo kažkur buvau pas kažką palikęs mėsą. Ne, čia dar nesupaus. O, iš oro lygį pakilau, pastatau. Reiks panamas man. Pasižiūrėk, kiek aš žalos galiu daryti. 195. Neblogai biškai. Atsitik panas. O blem, šitas biškai mesas turime, čia dar nesuklausim. Ai, dar vienas dalykas, va. Atsirado daug patogiau medžioti taip gyvūnus, tai atsirado bola. Ne, nu. Tas daiktas, kur suriša kojas, nežinau čia kaip tiksliai pasakyti, bet žodžiu labai. Labai geras dalykas, aš jau porą kartų esu jį panaudojęs. Blem, taip, visi. O, blem. Vieną galiu pagaminti. Kokia narkotikų, na. Uogų narkomaniškų prisigavus. Taip, ne tik. O, kas čia? Kas čia vyks? Taip. Blemba, neuž užkrauta vietelė. A. O, blemba. Ok. Tai susitvarkė. Čia kaip tik traikas dar medį liktais užstrigęs. Nebus daug kovos, galėsim prisiokinti. Nors gal man reiktų dabar prisiokintis neblogai. Žolės gali rinkti. Ai, pala. Pasazauras jis tas irgi gali rinkti. Nebeatsimenu. Pabandysim. Taip, ką jie čia? Ai, neblogai, neblogai. Duoda daug, bet vis tiek lemba.
Biški trukdžių buvo ir problema. Ota, užstrigau medį, dabar ir aš galiu užstrigti. Kas per vei... Eik tu savo. Eik, kaip problema, dabar gauni, ką? Problema, dabar reik saugotis medžių. Nu jau neblogai iš čia. Gerai, ačiū. Tik tais nebandžiau. Tas bola liktais veikia tik ant dviejų kojų. O kaip ant dinozaurų su keturiom kojom, tai nebandžiau dar. Reik patikrinti. Biškis liuga man. Apliam, ką aš jau? Ok, biškis ten erroras buvo. Taip, kur ten aš čia mes? Ir vis tiek tik vien lemba 5 reikia. Man atrodo anksčiau mažiau ir tai nebeatsimėm. Gerai. Dar 6. Ko man čia dabar? Pasižiūrės. Ai, traik. Reikia vodų 20 minutų. Turiu biški, bet... Ne biški, bet daug turiu, bet... Pasiūs iš čia. Pataupys. Ok. Kas per? Iš kur aš ten 5 pointus gavau? Man atrodo, anksčiau tik 5 turiu, what the hell? Blemba, nepaaiškinam dalykų. Nu, žiūrim. Vop! Neužtaikė, nesuriš. Arba aš nepataikiau, blemba. Žodžiu, bandysim suragatkėlą išjungti. Kirsim obliam. Jis man nukirstam. Ačiū, vėliau. Tai, kad nereikėtų vėliau. Temais kristalas. A jau, man dar reik pasigaminti tam skraidūnui. Balma. Kaip jis tam vadinasi, pamiršau. Aš jį turiu iš viso išsimokęs. Reik pasižiūrėti, ne, kaip jis tam vadinasi. Pardon, jie, jis lygi pačiamą, taip. Greičiau biški skris. Man atrodo, aš jo neturiu. Jo neturiu aš. Liam. Kiek jis čia? Jau, visai gerai. Vis dar rankų nepataisė, blemba. Pamėginu. O, blemba. Naujas vietas neužkabantas. Kas tam? Opa.
prabūgų. O. Na, tai eik tasa. Išsipuolė. Jau beveik. Na, maistas ant padėlis pėdės. Jam jai kažkai toks nežinau. Tam, gerai. Lama, greičiau. Dar man atrodo šį update'as toks, kad galima dinozaurus dažyti namus. Opa, gerai, išsimokėm. Tu sėki mane, gerai. Per jam gyvybės neatsistatyti normaliai. Ai, nors man reikia pindar. Kad lem gyvybės pakelti paikti taip. Nelabai. Ne taip, kaip nesėdžiam, godinės osergyti atsistatyti. Opa, biškia. Į dinozaurą. Tą visą stulpelį. Taip. Dabar. Lemba. O, blemba, tu sėki dar. Ką aš čia kepo visada? Nu, kažkai nekipo blemba, bet vis tiek palieka dėl. Ne, nieko neturi. Gerai, o blemba, ką čia pasigaminsi? Struktūras šarvai, ką čia ant tu? Reikėtų šitą jėgą. Toliu sugalvotumėm. Ajo, man reikia forge'ą pasidaryti. Metalui kiek. Struktūras. Crafting. Opa, 125 akmenų. Palauk, kas čia turės. 30. Čia iš viso iš. 18. 40, kiek aš dabar čia turiu? O ta. Ai. Nes tiesa. Atskirimai. Ai, čia tas. Biškį truks. Nors to metalo šiaip ne per dažniausiai gausiu aš. Nebent skrėsti kitų. Akmenų. Auksinės spalvos. Kur man čia šiek tiek iščiūrėjau? Nebizdėjau. Ir medžio iškartinė tam. Dabar glendom. Ir kur tasai? Ai, čia vėl išsimokit, nors tada. Dabar reikės... Kas... Ai va. O, blamba. 7, 5. Kėlimo. Arba kažkokias kitokias manimas. Lemba, pamačiau strėlį. Op, eik tiesa. Galbūt būtų čia tu vandeninį padarų. Op, paši. Neįskaitau, lemba, labai išsiliečiu. Kojel kažkur. Ne, ačiū. Išsitrauksimės.
turi, turi net, gyvenam. Nesvarbu. Kur čia dabar? Galėčiau aš kiti nugauti. Mes jau sunkiausia gauti įrašyt, man matau reikėtų pradėti. Va, jeigu vėžlį rašiu, žinau, kad jam reik daug strelių, tai galbūt taip paėtų. Oi, ne čia nuvariu. Aha, vienuolį. Ne, 20 strelių. Ir... O, blema, čia gali būt padarų baisių. Bent jau panaši vieta, kur galėtų būti. Blema. O, vežlys, nuostabu. Opa! O, ne, man tavęs nereikia. Atšok tu nuo manęs. Och, tu blema, jis mane vėjas. Dėčiams užvyko. Blema, jis ten užstrigo, jeigu ant pavyktų padai. O, blema. Bėg. Jis gali visus mano dinozaurus išžudyti, blema. O, tu blema. Kodėl visada taip, blema? Kažkoks turi užstoti ant kelią. Gaidys, plėšrus. Lemba, jeigu tenais bus gyvūnų, kurie bus išsidėstę tą kelių iki mano namų, tai jis gali atvaryti iki manęs. Opa. Blemba, blemba. Op, net nepamai. O, čia pora. Tie mane gali būdų išsipublikties. Taip, ko man čia reikia paibėra. Galėčiau versti ir liūtis. Nes jeigu du, tai jau gali būti problemų. Ir vienas šiaip yra problemų. Reikia kažgalį. 11. Ko man tada trūksta? Bet trūksta man linta. Nuostabu. Kokas linta duoda sapikiausia lytis. Jo, nuostabu. Opa. Suskaldžiau į sakmę. Dar strail. Man lanks dar visą lengvą. Tai nenukalsiu aš jo beje. Blema, visai kitą šau, bet vis ir taip. Ok, žiūrėsim, kas čia bus. Ai, o blema, visai kvestis. O, čia pirmą lygą, kai jis nebus toks savo labai. Rengiuot. Bebės. O, blema, aš negaliu prie savo namo, kai mes jau užsisakyti. O, man to nelabai reikia. Ir greičiau. Ok. Paimu visas strėlės. Gerai. Gal kūnas nesėdė paklausti. Lemba, užstrigau. O čia kitas palygi. O lemba. O, blema, negaliu stisyti. Buvo ir fighter, gerai. Fighters. Fighters. Kur, blema, fighters? Nematau fighters. Atšliaužys, blema. Ata paspaudžius. Ko man čia nusilks fighterą? 25. Jis jau beveik myrės, man. O, blem, ką aš jau darau? Okay. Lemba strėlės išnyko.
Ir lempa. Kas čia vyks? Keksų kitinimu. Lempa, man reikia tin. Ta, gerą tin ar čia. Eik tu savo tik tris gavau liktus. Tikėkimės, tas daugiau duos. Jam. Gerai. Jam tas dar mažas buvo. Na, kol kas pradžia nebloga. Opa, šitas daug daugiau davė. Nustam. Naktys. Aš jau biškį pagreitinęs irgias. Bet ne tiek daug. Reikia biškį naktinę gyvenimą irgi. Kas čia buvo? Kas čia buvo? Ai, ten saulė liktis. Gerai, tečių užsikūrėm, kad nebūtų taip šalta. Kiek aš čia turiu? Ai, tamais viskas suskaičiuos, nes čia ir turiu ir kitim, ir keratim. Iš viską aš gaminaus pamiršau. Taip, aš turiu kiam vieną. Įdomu, čia sudėjus ar... Reik pasižiūrėt. Jau, sudėjus čia. Gerai, tam. Įdomu, man raptorį tą. Kur tam man susitikė išeitų. Su 12 liktais nuodingam tam nuodandais būtų neblogai turėti tokį monstrą šalia labai gerai kapaujais kiek žinau. Ok, dar jau pasimėjau. O kur mano kita? Problem, kad tavęs nereikia man. Lema, kur aš padėjau? Ai, man. Atėjau. Dar. Padėjau lipti. Galbūt, jeigu neužtekti 14 strelių, tai gal dar su akmeninis apmėtičiau šį. Taip, nemar man, nemar man, reikia iškoti vėl toliau. Čia iš visų yra man įdomu. Ara, fresh meat, naujas update'as, op. Įdomu, fresh meat daugiau duona. Na, daugiau primėm ar kažką. O, blema, čia gali tie rykliai būt megalodon, tu nevadin. Ir nu, iš vis naujų padarų gali būt, aš dar neišsiaiškinu visų vandeninių gyvūnų naujų. Taip, su tais nieko nėra. Tai mums turbūt ten ta vieta būtent, kur buvom. Ten ir gali būti jums viena ten buvom rally. O, blemas ten. Opa, kai stovi vietai daug greičiau dabar atsistato negu anksčiau. Ir tai yra nuostabu. Taip. Kur tie šlikštynės? O, vieną eurą. Niekio vandens tu nedaus. Kietas patamas. Ero 17 dar. Gerai, pasižiūrėsim čia vandenį. Nu, opa, yra čia jau, nuostabu. Gerai,
Aš galim atsistoti? Geras. Saldytę padaryta. Saldytė. Kur čia kitas buvo, blema, mačiau. O, čia blema tas. Vis nesimatys, kur kas jau. Op. Tik šitai. O, kas tam? Čia du jie. Jo, gerai. Trys. Nuostabu. Gal net karvas jis pasidėjo. Ko čia taip aptampo? Tik tais buvo šviesiau anksčiau. Va ten tik atsispindė. Tinka man tai šiek tiek nebėga. Tam va plauk čia. Bėga gaidys. Jis turbūt pamatė kaip savus kapoja. Ai, kur kitaip, kitaip. Veik. Kas čia buvo? Tai, aš ten nenoriu plaukti, ten tikrai bus. Reikliu. Lema pasislėpė vis. Kipam. Ai, mes jau turim daug daugiau namų. Tai užtenk man. Nes nepažėjau, bet nesvarom. Dabar man reik haidą. Atrodo, aš turiu savo bazį jau. Na, bet aš jau čia biškį epizodą užtisiu. Tai aš tiek pabaigsiu, ko gero kitame epizode mes jau turėsim balną. Taigi, laikinkit, komentuokit, dalintis, prenumeruokit ir laukit kitų Ark Survival Evolved epizodų, nes jau tikrai bus, čia buvo žinėminas, ate.